Gabrielė, kas čia vyksta? Nulūžo medis. Nulūžo medis. Iveta, kaip tau šis renginys? Liūdna. Kodėl liūdna? Nes toks labai dar žalias ir jaunas medis atrodo. Ir ką dabar darysi su tuo medžiu, Kristina? Reikia kviesti komandą tvarkdarių taip, kad supjaustytų gabaliukais ir išvežtų viską. Kažkam bus malku. Pamačiau, iš kur išgriuvo tas medis. Va šitas medis išgriuvo va iš tos skylės, matai? Tai čia šaka Čia tokia. buvo šaka. Kokia didžiulė. Va tokia įčiaus šaka buvo. Nes jinai atitinka galas, va tas galas patenais. Nu va šita, bet čia tai... O čia tai jau visas atskiras medis, jau. Bet va šitas galas. Mhm. Hello, welcome to a new Lithuanian language lesson. Today we are in a park. Labą dieną. Tai jau čia aš jau pažįstama. Gerai. Bet mes turim vat jaunimo, kurio dar nepažįsta tavo žiūrovai. Gabrielė taip pat Aš pažįstama. Gabrielė. Ir dabar mes Sveiki, aš Iveta. Iveta. Labas Iveta. Sveiki. Taigi, čia yra Iveta. Ir Iveta yra labai kūrybingas žmogus. Jis yra dizainerė. Jis yra rūbų modeliuotoja, yra marketingo specialistė, rinkodaros specialistė, kuri žino, kaip pateikti medžiagą, kaip padaryti ją patrauklę ir kaip padaryti, kad senas rūbas įgytų vėl naują gyvybę. Taigi tikrai labai įvairiapusė asmenybė ir aš tikiu, Iveta, kad tu tikrai turi ko išmokyti mūsų žiūrovus, mūsų mokinius, kurie nori išmokti lietuvių kalbos. Lietuviškai dabar, taip? Ir angliškai, lietuviškai gali. Galiu ir angliškai. Taip. Taigi palieku Ivetą mokyti jūs ir tikiuosi, Iveta, kad kažką įdomaus iš tos aplinkos, kurioje mes esam, galima išmokyti žmonės, ar ne? Taip. So let's maybe talk something about fashion. And for me, during the summer, I personally like to wear skirts and dresses because in this weather that we live in Lithuania, it's not so warm usually, and it's only one season that you have to wear dresses and skirts. So for me, I recommend my clients to especially women, to wear long dresses, to enjoy this weather and buy secondhand, because I believe that we should lower our consumption and maybe choose something that is already in the market. For me personally, I am not very sustainable, but I try to maybe reuse something that I have, and I do this with fashion. So maybe I buy a dress that's from secondhand, a jacket that is new, and do all kinds of combinations, but I am a believer that we should use something that we already have. Secondhand, maybe dishes that our grandmother gave, and we mix with new. And I think it's very nice that we try to save our resources. So in Lithuanian language, fashion, lietuvių kalboje mada. I like sustainability. Man patinka tvarumas. I practice sustainability. Aš taikau tvarumą, praktikuoju tvarumą savo gyvenime. I recommend wearing dresses in the summer. Aš rekomenduoju, jog vilkėtumėme sukneles vasarą. Man patinka vasara. I like summer. Jūs galite derinti naują drabužį su senu drabužiu. You can wear new clothes together with second-hand clothes. Aš asmeniškai rekomenduoju derinti vintažinius drabužius su naujais drabužiais. I personally recommend matching vintage clothes with new clothes in order to get a more original and a modern feeling. Kad gautumėte labiau modernų ir unikalų variantą. Taip pat aš mėgstu
kuomet namuose yra senų vintažinių indų ir taip pat juos derinu su naujais. I also enjoy when in my house I have old vintage dishes and I also match them with new ones. I like to have a mix between used and second-hand items and also incorporating new ones. Aš mėgstu, kada mano aplinkoje yra naujų daiktų, bet taip pat ir dėvėtų vintažinių daiktų ir man patinka juos tiesiog įterpti į naujus, panaudoti kartu. I do photo shoots. Aš organizuoju fotosesijas. I get inspired by nature. Mane įkvepia gamta. I see colors in flowers. I see different colors in my surroundings. And sometimes I do the same style on clothes. Aš matau įvairias gėlių spalvas, aš matau įvairiausias spalvas gamtoje ir aš paimu tas spalvas ir naudoju jas madoje. I also get inspired by animals such as fish. I like how nature is so colorful and I sometimes look at the colors and the patterns that fish have and I do an outfit like that. Aš taip pat esu įkvėpta ir gyvūnų. Jeigu taip kalbant, tai labiausiai gal žuvų, ypač jų įvairiausių raštų ir aš būtent atkreipiu dėmesį jų raštus ir tai perteikiu madoje ir aprangoje. Linkiu jums visiems gražios, kūrybingos vasaros. Nebijokit kurti. I would like to wish you a beautiful and a creative summer. Don't be afraid to create. Taigi, tete, su jumis buvo Iveta ir šiek tiek manęs Gabrielės. Iki kitų susitikimų. I hope you enjoyed this lesson and see you next time. Bye.